Andrius Ūsas sunkiausių kaltinimų išvengė. Prokuratūrai baigus bylą, neliko įtarimų dėl Drąsiaus Kedžio dukters seksualinio prievartavimo. Vienintelis įtariamasis Ūsas stos prieš teismą tik dėl mažametės tvirkinimo. Atlikus iki teisminį tyrimą konstatuojama, kad prokuroras surinko pakankamai duomenų, kurie leidžia įtariamojo Andriaus Ūso atžvilgiu baudžiamąją bylą perduoti teismui. Apie baigtą pedofilijos tyrimą generalinis prokuroras paskelbė trečiadienį iškviestas pas prezidentę. Tačiau, kad prokuratūra jau buvo panaikinusi Ūsui sunkiausius įtarimus, Valantinas nutylėjo. Tvirtinimas ar O skirtumas koks nors yra jums? Nes jūs dabar vat, kalbat apie įtarimus, apie kaltinimus, ar iš tikrųjų tai yra procesinės kategorijos? Nukentėjusios mergaitės artimieji tikina esą šokiruoti prokurorų sprendimo. Už prievartavimą Ūsui būtų grėsę nuo 3 iki 13 metų kalėjimo. Dabar, įrodžius kaltę, jis galės atsipirkti baudą. Tai aš manau iš vis nieko. 4 mėnesius kurpė nutarimą. Ir prezidentė pasakė, kad viskas gerai, byla keliauja į teismą, o iš vakaro viskas nutraukta. Tai reiškia, prezidentė buvo apgauta ir visi žmonės Lietuvos buvo apgauti. Nes nutarimas jau antradienio diena ir 55 lapuose surašytas. Ar generalinis prokuroras iš tiesų apgavo prezidentę, neva nuslėpdamas apie Ūsui panaikintus įtarimus, šalies vadovės atstovas neatskleidžia. Aš negaliu komentuoti, nes atsakė į tos klausimus, kokius klausė, pristatė, ką galėjo. Prezidentė nedalyvauja procesiniame bylos tyrime. Nuo 2008 Kaune ir Vilniuje tirtoje pedofilijos byloje surinkta 18 tomų medžiagos. Apklausta beveik 200 liudytojų, kai kurie patikrinti melo detektoriumi. Atlikti medicininiai, psichologiniai, fonoskopiniai tyrimai, išanalizuoti telefoniniai pokalbiai naudotasi Interpolo Lietuvos biuro pagalba. Nušautų teisėjo Jono Furmanavičiaus ir mergaitės tetos Violetos Naruševičianės, taip pat motinos Laimutės Stankūnaitės atžvilgių tyrimai nutraukti, neradus jų kaltės. Nustatyta, kad Naruševičianės dukra nebuvo prievartauta. Agnė Vederytė, Paulius Garkauskas, Rafaelis Achmedovas, LNK žinios.